Gerai, tada dar vienas klausimas. Čia mes visur skelbiam, prisikabini, nu gerai, padirbti reikės, jau čia prisidėti su tom jungtim viską čia tą savo dėžutę ar net midijos. Ir dabar iš kur tie pinigai? Nu tai kaip čia, vien dėl to, kad aš turiu dėžutę, man byra pinigai, nu kažkas irgi čia paslėpta. Papasakok, kas čia paslėpta. Per daug gerai. Per daug Taip gerai. negali būti. Taip. Tai va. Kaip čia taip dabar? Tai turiu nuliūdinti visus, kurie taip galvoja, Ir vėl. nes žinoma, iš niekur pinigai neatsiranda. Jie yra generuojami ir aišku, juos generuoja vėlgi iš kur tas fondas piniginis. Tai aš, kaip ir minėjau, verslai reklamą perka. Ir iš tų pinigų, kurie yra mokami už reklamą, yra mokama reklamos žiūrėtojui. Tam žmogui, kuris prijungė Etmedia prie savo įrenginio ir nustatė būtent tuos reklaminius, sakykime, nustatymus, ar ne, ką jau mes kalbėjom prieš tai, kaip dažnai, kokia dalis ekrano ir kokios rūšies reklamą žiūrės. Ir jeigu jisai, sakykime, vėlgi, čia jau dabar susieina tos abi pusės, nes, kaip ir minėjau, verslas nustato tikslinę auditoriją ir jeigu tas žmogus įeina į tą tikslinę auditoriją, kurią nustatė verslas, ir žmogus irgi būtent pasirinko, pavyzdžiui, imkim pavyzdį, sakykime, gėlių, pavyzdžiui, parduotuvį, imkim, ar ne, va, pavyzdžiui, gėlės. Ar gali turėti amžių klientas, ne, gėlėms, tikrai be amžiaus, ne tik maistas. Tai va, tai sakykime, tai vėl, jeigu gėlių parduotuvė nustatė, ar ne, ten savo tikslinę auditoriją vyrai, moterys, nesvarbu amžius, ar ne, nuo 18 ir plus, ir, sakykime, ten vėl kokiu 20 km spinduliu. Tai va, ir žmonės, kurie pasirinko būtent sodininkystė, gėlės ir taip toliau, ar ne, reklamą, tai jie ir matys tos gėlių parduotuvės reklamą. Tai būtent, kai žmogus, pas kurį prabėgo gėlių parduotuvės reklama, jis už tai, kad prabėgo reklama, uždirbs pinigus ir tuo pačiu metu iš to pardavėjo bus nuskaitoma iš jo to depozito reklaminių pinigų, ar ne, kuriuos jisai paruošęs nuskaitoma, nes jau reklama prasisuko pas kažką. Tai va čia va viskas tas, nu, yra bendrai ir susiję.